Štai išsėdžiu automobilyje, arba sveiki visi, pradedu tuo, ir kivis automobilyje. Ir mes dabar važiuojame, pirmiausia, prie Rimi pasimti iš paštomato siuntinį, paskui važiuosim į banką įsidėti pinigų, į bankomatą įsidėti pinigų, ir tada važiuosim į kliniką šuniukų, pasverti kivį ir nupirkti lašų. Nu, kataraktą, aš labai mažinam klibą. Tai va, ir bus viskas, tik tai, kad aš galvoju nuo ten jau, į priekį nuveža, va dabar čia su tėčiu važiuoju, ir nuveža, o atgal gal galvoju, reikėtų pareiti su kiviku pešiomis, nes kiviku gerai būtų, ir man aišku, svorį metu, geltonas paštomatas, sako, kuris paštomatas, sako, geltonas tėtis klausia, tai va, tai dabar einu prie paštomato. Štai atėjau prie paštomato geltono. Ir reikia atsiimti siuntą. Pamiršau koduką, atsiprašau. Tai va, iš naujo prisiminiau. Jeigu vėl pamiršiu, tai bus labai negražu. Suspaudžiau. Ir kodas neteisingas. Aš dabar atsiprašau. Galbūt tą kodą per kiek laiko. Atrodo atsimeniau. Ir vėl su kita durą. Ai, atsidarė normaliai. Jau išėmė, aš paštomato dviem rankom to siuntinį, dėl to, kad vieną nesugebėjau išimti, tai teko išjungti kamerą, o dabar dar buvau banke ir įsidėjau pinigų į savo banko sąskaitą, nes aš grynųjų beveik net naudoju, man jie tiesiog nereikalingi. O dabar važiuojam jau pas veterinarijos, į veterinarijos kliniką ir vesim kiviuką pasisverti, jis labai bijos, jis ten visą laiką buvo įsibijo. Bet, jau kaip anksčiau buvo mažytis, tai prisisijodavo, o dabar jau nebe. Bet, kad bijo, tai tikrai, nes šokinėjant durų, kad išveistų į lauką, nenori būti veterinarijos klinikoje. Tai va, tai dabar atvažiuosim tuo, jau čia netoli nuo banko. Ir iš tikrųjų ne tik pasvert važiuojam, dėl tokio dalyko nevažiuotumėm, bet reikia lašiukų. Kėvi į akites dėl kataraktos. Kataraktą gydyti, tai va, atvažiavom beveik. Štai mes išlipom, kėvi einam į vidų, mes einam į veterinarijos kliniką. Ir čia nedarykė vidieko, čia nedarykė. Ir mes dabar pasirisim vaistukų ir tik tas šuniukas praėjo. Vaistukų pasimsim. Pasisversim ir tada namo pėsti, nes čia kokie 4 km, ar daugiau 5 gal. Tai va, išsijungi, nes mes jau atėjom, čia jau kivis beveik jau prie durų, aš tada biškai už 7 metrų toliau. Kivis, jau paėjom turbūt su kiviu, bet žiūri pavargau, kadangi labai seniai vaikščiojau, tai man labai dabar sunku vaikščioti, bet kivis labai patenkintas, laksto apjung stotelę, biškai prisėdau stoteliai, pasidėt, prisėt, o kivis laksto aplink stotelę, nes čia yra medžiai, čia yra vis dar sanatorijos, ne, klinikos sanatorijos, čia yra, tu užkrito, palaukit, čia yra kurorto mikrorajonas, va, tai iš tikrųjų, nes visi yra, kad čia tikrai kurortas. Gražu grynas oras, mašinų nedaug važiuoja, bet važiuoja tik tai tie, kurie gyvena ir labai yra tai kažkas dar. Kivi žalia jėda. O gal matysis? Tenai. Pati to kivio nerandu. Nu, žodžiu. Pasislėpė cukų vodegą ir žiūrėkit. Tai va dabar eisim dar pešiom toliau. Iki pat namų. Ėjome iš kurorto į centrą miestą. Štai mano, ten yra toli. Eglutė, kuri bus už mūsų miestą, Lytų. Ir irgi tikra ne iš karkas padaryta. Taigi, mes su kiviu parėjome pešiomis, kaip pasakiau, iš veterinarijos.
Tai užtruk, kiek mes ten nuėjom, 5 km kažkur, užtrukom daugiau nei valandą. Dabar, bet nebuvo 2 valandų, todėl kiviko ten neįvyko, bet taip sunkiai jau žinokit. Taip sunku save storą nešti, kad tiesiog parėjom leisgyviai ir aš tik parėjus dar pamiegojau. O dabar, kaip sakiau, tą siuntinį matėt, kaip labai sunkiai traukiau, tai dabar štai jį parodysiu, šitos dalykus. Pirmiausia, čia yra, ne taip jau dar visu, prašau. Čia yra 4 padėkliukai bambukiniai. Jie yra gerai tai, kad kai bambukiniai, tai yra ne iš medžio, todėl nepjauname medžių. Ir jie yra dideli, tai reiškia, kad gali paserviruoti žmogui. Aš paėmau 2 pakuotės iš viso 8 padėkliukai, bet negalėjau paimti 6 ir man davė skirtingus. Tai biški gaila, bet aš kažkaip ten neusipašiau, kad vienodau. Ir tiesiog žinot, kaip jie atrodo, ar parodyti. Tai va, parodysiu, kaip jie atrodo. Čia įsipjovė, žinokit, supakuoti į pirštą, o gražu. Tai vieną parodysiu, kaip jie atrodo. Taip pat juos iš dar visur užklijuota. Klijuoja ir klijuoja. Štai toksai padėkliukas. Padedi ant stalo ir jeigu prisitaško kokios ribos, nereikia skalbti, kaip pavyzdžiui mūsų šitas servetėlis, kurios yra ir po lėkštį net nesimato, nes jos yra mažytės. Tai šitie padėkliukai nusivalo su skuduriuku. Tai čia yra jų privalumas. Čia yra tokia vyrui dovana kalėdinė nupirkau, bet čia pagal įprastus standartus, kad man reikia per metu, 5 metus iš eilės, vidu dabar reikia dainą, 5 metus iš eilės šampūnas ir dušo želė. O bareikiu žinoti atlikas, tai jam šampūno nelabai reikia. Čia yra dušo želė. Dušo želė levandų kvapo. Tai yra, jeigu vyras turi jėgų dar, nes būna dažniausiai, kad jis neužmiega kartais ir labai būna jau norisi miego, bet tik, kad neužmiega. Tai keltis iš lovos labai sunku. Bet levando, žinot, yra padeda užmigti. Nes, pavyzdžiui, aš turiu aliejukų ir tada į difuzorių levandų kvapo, kaip nepamirštu, kad lengviau būtų užmigti, nes levandos migdo. Tai jeigu vyras neužmiega, jis galėtų prieš miegą nueiti po karštų dušų ir nusiprausti, nors lengvai kažkiek pasikvėpinti šitų dušo želės šampūnų, kad greičiau užmigtų. O paskutinis, tai čia toks įdomus dalykas, kur aš pirmą kartą girdžiu, bet paėmiau 2 variantus, dėl to, kad ten reikėjo laukti visą laivą gyvai ten. Tai aš parašiau, kad noriu dulksnos patalynį. Žinot, kad patalynė kvepėtų. Ir vienas yra, aš dabar nepasakysiu, kokių kvapų, nes aš net negirdėjau, kaip lietuviškai sakė. Ir vienas yra užpurkšti ant patalynės ir tada patalynė nepridusus arba šiaip patalynė kvepia ir malonu į tokią atsigulti. Šis sakė, užtenka 1 labai ilgai, bet aš jau 2 dėl to, kad sakė, tai palaukit, Loreta, aš parodysiu tas dulksnas, nes ten yra 2 kvapų, aš susitikiau 1. Tada aš parašiau, tai man būtų po vieną abiejų kvapų. Ir tada galėjau išjungti laivą, nežiūrėti, nes labai ilgai trunka ten. Tai va tokias dulksnėlės. Tai va tokie siuntiniai, o paskui gal ką nors ir įdomiau parodysiu. Dar išeit man dar šiandien iš namų reikia, bet to nerodysiu, nes paprasčiausiai eisiu, žinot, labai daug gerų mineralinio, tai pas mus labai butelių daug greitai pasigamina ir reikės išnešti į Maximos taromatą butelius. Ir jeigu nežino, tai aš turiu, pavyzdžiui, kortelę, tą vadinamą Maximos lojalumo kortelę, bet aš ją
turiu būtent virtualią, kuri yra telefone. Ir kai priduodu butelius ir išmeta čekutį, aš įsidedu automatiškai su barkodo nuskaitimu, įsidedu į tą kortelę pinigus, o ne einu į kasą, kad man duotų pinigus už priduotą tarą. Tai va, tai dabar irgi tai padarysiu ir mūsų jau korteliai, ten mano korteliai yra apie 30 eurų, gal virš 30, tai dabar dar bus gal iki apie 40 eurų, tai šventėm pats tas. Taigi, kur ta siunta buvo, paskui radau štai tokią kažkokių braškių kvapo kaukytę lūpoms. Ir aš pirmą kartą ją deduosi, tai nežinau, kaip čia bus. Vyras pažiūrės, ar gerai sėdėjau. Dešimt 15 minučių su ją bus, todėl aš negalėsiu kalbėti. Nežinau, ką aš tą kaukę turiu duoti ir kas turi kažkaip kitaip gal atrodyti, ar tiesiog pailsina lūpų odą, pašvelnina, bet aš to truputį pajutau. Bet čia, aišku, ne iš tų kaukių, kur paputlina, nes visiškai nepaputlina, tai aš net nežinojau, aš neskaičiau. Tiesiog gavau dovanų, tai ir pabandžiau. Gražiai atrodžiau. Išėjom pasivaikščias ir anksti ryte dar tik tai prašvito, tai po 8 ir mes, mane paliko, kaip jie toli nuėjo. Ir mes išėjom pasivaikščias, bet šaltukas kanda žandus ir tikrai ir ranko šalą, jau reikia pirštinių, nors 2 žiemas turbūt iš eilės aš nenešiau pirštinių, nebuvo taip šalta, ar ne, labai gal kažkaip buvo, tai va, o dabar šaltai reikia pirštinių, turiu pirštinių, tai nereikia spirti, tai ir užsimausiu kitą kartą įdomą. Tiesa, aš rytoj važiuoju į Vilnių vieną, susitikti su savo drauge, su kuria mes atšvesime savo gimtadienius. Mano gimtadienis buvo Liepos 3, o jos Liepos 16. Tai va, tai dumsiu. Paskui pasimatysim vėliau. Taigi grįžom namo, laukia šaltukas, tai nelabai toli ir vaikščiam, labai mažai kur pavaikščiam. Tiesiog nežinau net kiek nuėjom. Oi, uždegė šviesą, aš taip norėjau. Ir grįžom, kiviukas parbėgo be pavadžio iki laiptinės, mes truputį jį paleidžiam, kai jau beveik pareinam namo, jei matom, kad nėra žmonių, ir jis tada visu greičiu bėga iki laiptinės, ir tada grįžta pas mus. Tai va, o dabar viskas, baigėsi vlogas, kaip važiuosiu pas draugę į Vilnių, pamatysite kitame vloge. Tai bus mano vienos kelionė, tada operatoriaus nebus, nebent truputį draugės paprašysiu, kad pafilmuotų. O dabar, jeigu patiko mano vlogas, spauskite patiktuką, prenumeruokite mano kanalą, labai džiugu, kad vis prenumeratorių daugėja. Taip pat galite patinkinti mano grupę Facebook'e, vlogerė Loreta Mažonė, ir ten jūs priims į tą grupę. O taip pat galite paremti Contribee.com platformoje. Ate!